Привет, Вики и Эрби Абдуманус. Ar tau nenusibodo gulėti lovoje ir nieko neveikti? Ar tau nenusibodo geiminti prie kompo CS:ą? Taigi, mes tau turime puikią idėją. Mūsų konkurso dalyvis buvo paprastas vaikinas, niekuo neišsiskiriantis iš kitų. Bet pažiūrėkite, į kokį auksą mes jį pavertėme. Audringai pasitikite mūsų šou vedėjus Matą ir Matą. Als je bitch wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank en drugs. Als je bitch wil chillen is het geen probleem, dan ga ik erheen. Ik kom niet alleen, want ik heb drank en drugs. Ik heb drank en drugs. Švies mokykla. Сяна балтейс лангейс. Hoge tempo, bezweten hoofd, de grote ogen. Ik ga lekker, ik heb me schoenen vies verslapen. Niets knuffel, iets echt fokje wikker. Ik ben met Ronnie Flex, we roken weg. Stellen stacks of sturen facturen. En je ma is echt, ze haat van gek, haat van seks. Nu wil ik er huren. Als je bitch wil chillen. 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 Wil chillen. Sveiki, publika! Sveiki, atvykę į Elektrėnų Berštės gimnazijos muzikos apdovanojimus! Ką tik Berštės gimnazija parodė, kaip jam patiko Golden Boy, ar ne taip, publika?
laukia dar tiek daug gerų pasirodymų. Kadangi visų čia susirinksiu klausimą, kaip jie jaučiasi? Kaip tu jaučiasi? Jaučiuosi puikiai. Sutinku su tavim. Toks vakaras, neįmanoma blogai jaučiasi. Šiandien susirinko daug žvaigždžių iš įvairiausių pasaulio kampelių atlikti pasirodymus šioje scenoje. Taip pat, renginio pabaigoje apdovanosime ryškiausiai pasirodžiusius atlikėjus. Taigi, pasižiūrėkime, kasgi šį vakarą susirinko publikoje! Visi jau pradeda!
wins in your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it. This is Africa. Tamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Listen to your dad. This is our motto. Your time to shine. Don't wait in line. Vamos por todo. People are raising their expectations. Go on a beat and this is your moment. No hesitation. Today's your day. I feel it. You pave the way. Believe it. If you get down, get up. Oh, oh. When you get down, get up. Hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka. Žvaigždės. Nežinau, pažiūrėkime. Ar dangus aukštai, vietas lyg tena, nori jiems, nori, nori jiems. Dvi alyvos, dvi šakelės mėlynos alyvos, norosos sklaidom tarsi alyvos, alyvos. Ir dainavom lygi aušros, dvi alyvos, dvi šakelės mėlynos alyvos, nubučiuotas vasarėlis alyvos, pražydo dvi alyvos. Kaip matote, žvaigždės dar vis turi šiokių tokių nesklandumų. Tad pažiūrėkime pirmosios B klasės muzikinį videoklipą! We'll be right back.
I'm a Mato Fado gentleman. Some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl standing next to me, probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. Piss. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in. Bummy and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand me down? Thank you. Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dang it. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is На тикрей пикус видео. Вот это.
nulį. Ir man įdomu, kur kitos mūsų žvaigždės dabar, kada jos atvyks. Pasižiūrėkime gal? Pasižiūrėkime. Labas vakaras, pareigūnas Ramaškinas. Už tuos kurie? Labas vakaras, pareigūnas Ramaškinas. Labas dienas. Žinokite, gal galėčiau pamatyti jūsų vairuotojo pažymėjimą? Aš nekalbėti lietuviškas. Bet jūs viršijote greitį. Kokį gaidį? Žinokit, išlipkite iš mašinos. Pravažiavo vėvį. Taigi, paskutinis, bet neprasčiausias, pirmos D. Muzikinis videoklipas. I shake it out.
turėjom labai gerą laiką, labai linksmai praleidom. Daugiau tokių renginių, daugiau tokių vaikų, smagių, linksmų, kūrybingų. Ačiū vaikai jums visiems. Buvo čiki piki, kolektyvas super, operatorius čia gerulis. Nu, žodžiu, viskas. Viskas šiauriai patiko. Padėkojom operatoriui. Tiesiog jau viskas fainai. Viskas buvo čia normaliai, tik tai tas operatorius nenormalus kažkoks. Va, aivariukas, va. Va, pats geriausias aktorius bus, iškart sakiau, mes geriausi, mes team, mes jėga! Viskas buvo žiūrėjai čiki, kolektyvas čiki, ačiū labai. Kolektyvas super, visa komanda super, operatorius super. Žiauriai viskas patiko, geras kolektyvas, žiauriai gerai super. Apskritai visų pirmokų video buvo nuostabus. Tikrai taip. Na, o dabar klausimėlis publikai. Taip, gali žaisti be kitų. Kiekvienas kelkit rankas mes jūsų paklausimą. Klausimas būtų toks. Kas iš pirmokų auklėtojų vaikystėje norėjo tapti balerina? Variantas A. Regina Butkienė. Variantas B. Aurelija Grįšinkienė. Variantas C. Ramunė Šarapienė. Na ir variantas D. Rita Grigoninė. Laukime atsakymą. Kur jūs rankos publiką? Ne, tu, Albertai. Ne, ne. Šarapienė. Liko mokytoja Grįšinkienė ir mokytoja Grigonienė. Ne Grigoninė. Mokytoja Grįšinkienė, niekas. Matai, žinai ką? Ką? Man atrodo, žvaigždės atvyko. Pasitikime dideliais aplodismentais mūsų žvaigždė! Prašom, prašom. Mes jūs laukiam. Grupė Mindgames! Mindplus Jacksonas! Na ir Edvinas Kučinskas! Grupė Mindgames, jūs kartais neturėjot pasirodymą padaryti. Tai prašom. Yeah.
Tai nors ir pamiršot pasirodymą, kaip ir turėjot pasirodyt, pasirodyt nepakartojimai, tai... Plojimai! Ačiū grupė Bango! Dabar norėčiau pakviesti į sceną Aistę, tarti kelius žodžius. Šiandien mūsų pirmokai pertraukų metu vykdė užduotis. Ir aš iškilmingai skelbiu, kad laimėjo pirma C klasė. Kai išrinksime nuotaikingiausią, originaliausią, kūrybiškiausią ir populiariausią videoklipus. Kviečiame į sceną Mango grupės narę Rimą paskelbti populiariausio videoklipo. Atsiimti apdovanojimą ir atlikti gyvą pasirodymą. Prašom! Išreikšti didžiulę padėką savo gerbėjams. Vien tik dėl jūsų aš kuriu ir vien tik jums aš koncertuoju. Ir jeigu ne jūs, mane šį vakarą čia net nebūtų. O kai matau šios nuostabius plakatus su savo vardu, šiurpuliukai kyla. Širdis plaka. Noriu tarti jums didelį nuoširdų čiordanišką ačiū. Ačiū! Atsiprašau, galima tu mikrofonu? Thank you.
kviečiame į sceną Oksaną Pikul paskelbti nuotaikingiausio video klipo. Taigi, prizą už nuotaikingiausią muzikinį videoklipą gauna pirma D. Kviečiame į sceną pirmąją D atsiimti prizą ir atlikti gyvą pasirodymą. Prašom. Game night is lame, let's get back.
Thank you.
Vienas, vienas. Visi mūsų laimėtojai tokie skirtingi, bet taip pat ir nuostabus. Tikrai taip. Tokių pasirodymų nedažnai išvysime, taip? Taip. O dabar ta dalis, kurios visi laukite. Krikštas! Na ką, kviečiame į sceną tamstą. Visi pirmokai atsistokite, pridėkite ranką prie širdies ir kartokite paskui tamstą. Aš Elektrėnų Virsmės gimnazijos moksleivis. Prisiekiu, kad visus keturis metus gerai mokysiuos. Nepraleidinėsiu pamokų. Nevaikščiosiu per pamokas į tualetų. Klausysiu mokytojų. Nebėgsiu iš pamokų, kai rašysime kontrolinį. Ir svarbiausia, nerūkysiu mokyklos teritorijoje. Visuose Virsmės renginiuose. Šiandien gyvenam kitokioje mokykloje. Žiūrėkit, kiek šypsam, kiek emocijų, kiek gražių veidų šiandien mokykloje. Ar kunigą galim dar pakviesti? Visi. Prisiekite, pirmokai ir visi esantys šie mokiniai, kad gimnazijoje visada jūs šypsositės. Kur prisiekiu yra? Amen. Ir iš tiesų, mokykla nuo pat ryto yra visai kitokia. Ir ją kitokią sukūrėte jūs. Fotoaparatų, mobiliųjų telefonų, video kamerų, blyksnių jūra nuo pat labo ryto. Fredis Merkiulį, Bon Jovi ir Kvinai mus maudė muzikos jūroje. Šypsenos, laimingi veidai. Ir visą tai sukūrėte jūs. Čia jūsų šventė ir Lidl atidarymas nublanksta prie šią šventę.
Ir kaip dainavo Džordana Butkutė, aš jūsų dar nemylėjau, bet nuo šiandien aš jūs myliu. Nes jūs pasakėt amen. Turėdami pačias blogiausias sąlygas, jūs sugebėjot sukurti pačią nuostabiausią šventę. Aš noriu jūsų visų vardų padėkoti tiems, kurie šią šventę organizavo, nemiegojo. Prisidėjo titaniškomis savo pastangomis, aišku, ir mūsų finansinėmis išgalėmis. Vien jungiklių, kištukų, laidų, kabelių, kiek reikėjo šią šventę, gali pasakyti Pijus ir Justas. Šioje šventėje dalyvavo ir ją rengė 26 žmonės. Tai Agota Buginytė, Aistė Kulevičiūtė, Arimantas Mincevičius, Arvilė Paliokaitė, Beatričė Pulytė, Džeraldas Lauzuraitis, Emilija Burnašova, Gentvilė Kluščiauskaitė, Greta Panavičiūtė, Ieva Višniauskaitė, Justinas Ladanauskas, Karolina Pliauškaitė, Kotrina Arciševskaitė, Lukas Šriuška, Martina Romanauskaitė, Matas Kriukštė. Kliukšda, Matas Urbanavičius, Miglės Tenkevičiūtė, Pijas Narušis, Roberta Gumbytė, Ugnė Kučinskaitė, Greta Janušauskaitė, Emilija Račkauskaitė, Laurina Vaidogaitė, Meda Kapusnianskaitė, Edvinas Urbanavičius, sakiau vieną atsigriebimą, kad neišėjo. Ir dar jūsų vardu noriu padėkoti mokytojui Henrikui. Reginai Buskienį, Ramonai Šarapienį, Jūtai Grigorniai. Gimnazistų lomas pasipildė 98 gimnazistais. Aš tikiu, kad jūsų gyvenime vyraus devizas. Vienas už visus, visi už vieną. Gyvenkim gražų, laimingą gimnazisto gyvenimą. Sėkmės jums! Ačiū direktoriai! Dabar norėčiau pakviesti visus šio renginio organizatorius atlikti paskutinę dainą. We'll be right back.
Ačiū labai, kad čia visi susirinkot ir geros jums dienos!